žinai. Žiūrėk, kad mes jau eteriai esam. Sveiki, čia radio diktorius ir televizijos, buvęs diktorius ir savo kanalo valdovas ir diktatorius. Ir šiandien mes vėl turim kas mėnesinį Žygimantą Mauricą. Labas, Žygimantai. Sveiki. Tu išvažiuoji atostogauti, nes gali sau leisti, nes tu dirbi banke ir tu labai turtingas. Ir dėl to mes darom su kas mėnesinį apžvalgą anksčiau, mes ją rodom kaip tik ant kūčių, aš spėjau. Ir tema yra ta, kuri nesensta, jeigu aš teisingai supratau iš tavęs. Dėl to mes galim ją nukelti šiek tiek. Tai klausau, apie ką? Tema yra be galo įdomi. Kodėl vienos šalis yra turtingesnės nei kitos? Labai įdomu. Labai įdomu. Labai įdomu, labai įdomi, tikrai. Taip. Nes realiai aš ir pradėjau tame domėtis. Aš pasižiūrėjau, kad skirtumai yra milžiniški. Prasme, grubiai tariant, šveicaras per vieną dieną uždirba tiek pat, kiek skurdžiausių šalių gyventojai per visus metus. Galvoju, per visą gyvenimą. Nu, čia jau labai būtų, taip, negerai. Šio, bet jūs įsivaizduojat. Ir netgi įvertinant kainų lygį, nes nuo Šveicarijoje viskas gerokai brangiau. Adžestinant tai PPP, ne? Taip, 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 ta, kur praeitą kartą kalbėjom, perkamosios galios paritetą, vis tiek skirtumas yra milžiniškas. Ta prasme, ten sumažėja, bet jisai sumažėja iki ten, per, tarkim, grubiai 2 mėnesius turi dirbti žmogus, kad uždirbti tiek pat, kiek šveicaras per vieną dieną. Skurdžiausios šalies. Tai yra, skirtumai yra milžiniški ir kas dar įdomiau, kad tie skirtumai nemažėja, o auga. Čia yra žiaurokas dalykas, nes pasaulio struktūra ekonominė, kaip sakyti, psichologiškai žmonės galvoja, kad mes visi gyvensime kažkada ateity vienodai. Ne? Tas buvo sovietmetį, visi lygus. Jezu, ir kirgizas. Tarp eilučių Jezus tas sako, tarp eilučių. Taip, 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 iš tikrųjų taip. Ir Europos Sąjunga. Konvergencijos ideologija, ideologija netgi, vat mes duodam pinigų skurdesniam regionam, tarp mums, taip. Dabar mes jau nesam skurdžiausi, Lenkija, Vengrija daugiausia gauna, ir reiškia su ta viltimi, kad jos šalis prisivis turtingiausias šalis, ir tada visi Europos Sąjungoje ir gyvensime už rankučių susikabinę, ir graikas, ir ten koks danas, šoks, ir taki, vienodai turtingi, ir taip toliau. Graiką pirmą reikia išgydyti nuo stačiatikybės, ir tada gal pasikeis veiklai. Aš turiu savo požiūrį, bet čia tavo laida dabar. Taip, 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 tai kad įdomiau būtų vis tiek, aš tai nenoriu monologo, čia yra... Okay, taip, ir aš pradėjau domėtis šito dalyku, mano domėjimasis nėra tik 100% teisus, tarsi teisingas, nes kiekvienas subjektyvumo įneša, ir medžiagos yra tiek visą kitą, bet tai yra pagrįsta. Taip. Tam tikra medžiaga, skaitimų, keletą knygų paskaičiau. Tas tame labai susidomėjau. Jinai beje yra labai populiari. Mhm. Ir jos populiarumas kyla. Nes tiesiog nu, vat, įdomu darosi, kaip čia senovi būdavo. Yra daug tyrimų metodų, žiūri, kokie namai buvo statome, koks maistas buvo valgomas, iš kuris buvo atgabenamas. Ir pagal tai įvertina, nu, baldai ir visą kitą, drabužiai, pagal tai įvertina, kokio turtingumo to šalis buvo. Nors statistikos ne visada yra daug. Nors stebėti, netgi, kad pakankamai dar nemažai. Jeigu netgi 15 amžiui, netgi ir dar ankstesnis laikotarpis yra išlikę prekybos knygų, prekybos tokių dalykų. Anksčiau nelabai kaip padėmės. Kai mes istoriją mokėmės, ką mes mokėmės? Ši tragedija visiška buvo. Materialinė, kaip ten... Ateizmo, ne kaip, mokslinė ateizmo. Sovietmečių tai, bet turinį, sovietmečių buvo visiška tragedija, bet ir netgi nepriklausomybė atgavus, pagrindė buvo mūšiai. Aha. Mūšiai ir datos, iškali datas ir tada mūšiai, bet vis tiek pagrindinė varomoja jėga pasaulyje vis tiek yra pinigai, kad ir kaip būtų. Pinigai ir kartais pramuša ideologiją. Pavyzdžiui, nacizmas koks nors, arba buvo Napoleonas, kur sunaikino Niderlandus, pakalbėsim šiandien įdomiai. Mm. Tai kartais ideologijos pramuša, bet jos trumpo laikotarpiu išsikvėpia. Vis tiek pinigai yra ta gravitacinė jėga, kur, pavyzdžiui, upės, ane, teka mažesnė pasipriešinimo linkta, jos teka iš aukštupio į žemą, kai ne, jūros susilieja. Tai taip ir žmonės elgiasi, vis tiek vedami pinigų, tai yra pagrindinė jėga. Aišku, tu gali ten pritvengti, užtvengti taip toliau, kažką tai daryti, pakeisti, kartais tai padeda. Komunizmas, nacizmas, ten vat, Napoleono, nežinau, kaip tai ideologija, gal tokios ir nebuvo, bet tiesiog išlaisvinimas žmonių, nukertant visiems daugelį ten milijonams ir galvas ir taip toliau. Tai tokie dalykai būdo, bet jie vis tiek yra pakankamai trumpalaikiai. Kalbant apie upes, kaip ekonomikos variklį, viena iš jų, taip. Tai juk jeigu ne upe, tai kur būtų dabar Indija, šita žiauriai išsivyšiusi, šauni šalis su puikiom tradicijom, uždirbanti daugiausia turbūt pasaulyje, jeigu negalėtų plukdyti lavonų savo gangų po šiai dienai.
Juk tai labai svarbus faktorius yra, Žygimant. Upė tai ir šventa, upė neveltai šventa dėl to, kad jinai... Žinai, kaip, kai su licvinistais, licvinizmas yra doktrina ar filosofija, kuri vagia, jeigu taip grubiai vagia mūsų, mūsų vaidmenį, lietuvių vaidmenį LDK ir tą daro Baltarusijai, jie kartais kvestionuoja, tai kodėl žemaičiai, kodėl čia aukštaičiai, nėra jokio aukštaičių, jūs visi žmūdai. Nu ir ten aišku, kokie nors lietuviai aiškina, kad yra žemaitie, nes yra žemai, yra aukštaitie, yra aukštai. Sako, tai kur ten žemai tau žemaitie, pažiūrėk, rodo žemėlapį, ten, ten kalvų žemaitijų tikrai yra. Taip. Bet bendrai paėmus, jinai žemiau, tada kas nors sportingas prašo, durniau, tu pasižiūrėk, kur upės teka. Tai a, logiška, ne? Nu tai vienareikšmiškai. Gerai, tas. Taip, tai, tai va, ir, ir dar įdomesnis dalykas yra, kalbant apie tą džiulę totrukį, kad visgi, jeigu tai bendrai paėmus, tai vakarų šalis arba tos šalis, kurios išsivystė arba susijusios buvo su vakarų civilizacija, tai Jungtinės Amerikos valstijos, vėliau per jas ir į kitas šalis nuėjusios, yra pranešesnės ekonomiškai, negu kad likusi pasaulio dalis, didžioji dalis pasaulio likusio. Ir, ir, bet klausimas tada buvo, kodėl taip atsitiko, yra tai tiesiog kažkoks geografinis dalykas ar kažkoks sutapimas, ar visgi buvo kažkokių veiksnių, iš kurių mes galim pasimokyti ir šiandieną, aš ką manau, mes galim tokio daryti. Krūvo veiksnių, bet aš sakyčiau, pagrindinis yra tai auklėjimas, kuris, aišku, yra religijos sūnus, bet aš čia tave pertraukiu, taip. Taip, tai yra daug, daug, aš irgi, kai, kai studentams irgi dėstau, tai aš irgi tą, tą temą paimu, dažnai tai irgi būna labai daug įvairių atsakymų, bet įdomiausia yra tai, kad startinė pozicija, tarkim, kurią pasirinkti, jeigu pasirinkti startinę poziciją viduramžius, geriausia pasirinkti, nes tada Europa buvo pats skurdžiausias regionas. Tai va čia klausimas, mes kaip sakoma, from zero to hero, anglį turime pasakymą, reiškia, iš visiško menknekio pasaulinio mastu, mes sugebėjome per 1000 metų, tikėčiau, negu ne per tūkstantį, bet grubiai per tūkstantį iškatapti turtingiausių regionų. Ir... Aš atsiprašau, kada tu skaičiuoji viduramžius, nes žmonės skirtingai jau žiūri. A, tiesiog tūkstantieji metai vat, tūkstantieji, mūsų eras, daugiau mažiau taip. Nes iš pradžių buvo dar mes iššokę į viršų, buvo Romos imperija. Taip, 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 irgi Europa, taigi čia netims. Taip, tada irgi praktiškai buvo vienas turtingiausių regionų. Žmonijos buvo pikas, jo. Taip, taip, nes buvo Mare Nostrum, taip, taip, buvo taika, taip, taip. Priekyba, taip toliau, toliau, bet čia, tarkime, jau tokie seni dalykai, kurio dar ir to domenų truputį mažiau yra, bet va, jau nuo viduramžių prasideda ta, sakykime, ta pradžia, sakykime, to, to tūkstantmečio, ir, ir, ir Europa buvo tikrai skurdžiausias ir, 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 ir regionas. Nevertų tai vadinami tamsieji viduramžiai, nes tamsieji tai tiesiog... Nu, tamsieji amžiai, taip. Visais, visais visom prasmėm, ekonominė prasme, kultūrinė prasme, mokslinė prasme. Socialinio teisingumo prasme pirmiausia, turbūt. Socialinio teisingumo, tai visi dalykai yra susiję. Taip, taip, taip. Ir turtingiausias regionas, kas daugiausiai buvo šalia mūsų, arabų. Arabai buvo, wow, ir mes per arabusgi perėjom, renesansas atsirado pas mus, grįžo mūsų antikos kultūra, mes buvome ją visiškai užslapstinę, nes buvo didelė įtaka religijos, krikščionybės, ir buvo, na, terminas ora labora, reiškia, melskis ir dirbk, ir tos visos, ta, didžioji dalis meno ir kultūros iš antikos, jinai buvo smerkiama. Nu, ir krikščionybė pradžia buvo nelabai graži, nes degindavo tos krikščionės, romėnai ir taip toliau, vėliau jau tapo ten ir valstybinė religija, bet realiai ten ypač, kur, kur apsinuoginė kokie žmonės ten kultūros, tai nebuvo tų dalykų, nes, nes buvo tiesiog šis pasaulis, tu turi melsis ir dirbt, ir jau, jeigu būsi geras šiam pasauliu, tai kitam pasaulyje gyvensi galbūt kaip romėnai gyvena. Tai, tai ką mes turim šiandien pas musulmonų? Panašiai, taip, Isis, pavyzdžiui, kažkas tokio link to. Nu, mes vis geriau, vis tiek buvom gal, bet, bet tarkim, bet, bet tai buvo tiesiog uždara visuomenė, arabai buvo kultūros centras, tai ir skaičius perėmėm po to iš arabų. Ir kava. Ir tai daug ką. Ir, ir, ta, ir iš pradžių kultūrą, tą antikos atradom iš naujo per juos. Spratau, jau. Skaičius, taip toliau, daug kas valgė, bet žodžiai dar į mūsų kalboje lygė iš tų laikų, ką mes tada perėmė. Čia labai gali, žinai, pasakyti, pavyzdžiui, arabiški žodžiai. Skūsdavosi vyrai barzdą, mes ne. Kvėpindavosi, vado, kaip gali kvėpinti, žinai, kai čia dabar būna ten, nu, dabar gal jau mažiau, bet apsa, vyras kvėpinas, nesąmonė turi smirdė, žinai, nu, tokie buvom, smirdantis tokie. Yeah.
kaip geriai tokia tūlė. Ir dar įdomus dalykas, vat, ką tūlė parodo. Tūlė pasakėjai, čia ta kaip? Gentis tūlė. Tu tūlė pasakėjai žodį? Tūlė. A, tūlė, okei, okay, nes pagalvojau, kad tu aliautų vieną iš gentų. Ne, ne, tiesiog. Ir kas įdomu buvo, pavyzdžiui, kas toks vienas iš tokių gal esminių dalykų, gal ne visi žino, vat, pavyzdžiui, gal tu, vat, kokia, sakykime, iš kur žydo kilo žodis, pavyzdžiui, angliškas slave, nuo kokio žodžio? Slavas. Slavas, taip, nuo žodžio slavas. Suizduojate, reiškia, tais laikais buvo įprasta, kad vergai yra slavai pagrindę iš Ukrainos stepių gaudydavo. Tiesiog, nu, kita jūros pusė, vikingai parūpindavo dar šiek tiek ir atveždavo. Ir čia vat įdomus dalykas, nes šiaip mes vergiją asocijuojam su Afrika dažniausiai, bet kadangi tuo metu Afrika būtų turtingesnė negu kad Europa rytų, tai tada vergus tiesiog ima ne pagal kažkokio odos spalvą ar kažką, bet tiesiog iš tos vietos, kur jie yra pigiausi. Nu, ekonomika vėlgi pasakė, kadangi pigiausia, patogiausia, surdžiausias regionas Europa, tai tada imdavo iš ten ir va ta žodis, jisai kilo būtent iš tos kalbos. Reiškia, iš to žodžio, tas angliškas žodis, slave, reiškia, iš to, nedaug kas tą žino, iš tikrųjų. Jo. Tai va. Nu, aš ir labai nepolitkorektiškai dabar pasakysiu, tai, žinai, būsiu kaltas. Nu, tiesa, dabar, kai karas Ukraino, bet Ukraina irgi slavai, tai, žinai, čia toks. Ne, tai visi slavai, tai Lenkai, Čekai, Jugoslavai, tai čia slavai yra bendrai. Tai, kaip, nu, taip yra, tai yra kaip yra čia. Ne, gal po to kažkada jie sakys, mes nenorim, kad vadintų tą žodį slave, pakeiskite kokį kitą, nu, kaip ten yra. Reperis. Atsiprašau, labai nepolitkorektiškai. Kažkaip sakiau. Reperis. O kas jis yra, aš nežinau. Reperis galėtų būti slave'o pakaitalas. Reperis? A čia tas, kur dainuoja dainas? Tas, kur eilėrašius deklamuoja. Ai. Ir yra juodaodis. Aš čia žiauriai nepolitkorektiškai pasakiau. Čia dabar, jeigu kur kažko matys. Kur užblokavo Trumpas, šitas ne Trumpas, kur užblokavo Maskas, tenes kažkoks yra. Kur Kainvest kažkas. Jo. Nežinau, aš to skandalėlį, aš tą nesakau tu. Kažkoks ten labai jau atlikėjų. Tai va, tai čia va, yra pačių pradžia, bet tada, kas atsitinka, labai įdomus dalykas, jau 15 amžiui, nu, aišku, čia užtrunka iš pradžių ilgiau, daugiau šimtmečių, vystos, ir 15 amžiui, ką mes turime renesansą, humanizmą, ir turtingiausių regionų pasaulio netgi, ir Europos tampa Šiaurės Italija. Ir kas lėmė, va čia įdomus dalykas, kas lėmė, kodėl iš kažkokios tokios visiškai užguitos ten viduriamžių tamsių tampa šitą regionas, nors jis vis dar yra kažkur tai pakrašty. Europa nėra joks centras, niekas. Ir kas bet šalia Romos, nu kaip bebūtų, gerai. Nu Roma buvo paveik jau kaimas toks, tai jau jisai nusivažiavęs, ten 40 tūkstančių gyventojų, iš to milijoninio miesto ten griuvėsi, dieve, ten baisu, ten pieždavo tos griuvėsius visi, ten nieko nebuvo lykę. Šiaurės miestai, Florencija tada buvo, Milanas, Genuja, Venecija. Ir kas lėmė labai įdomu, tai ten buvo tiesiog susiskaldimas atskirų miestų, pradėjo miestai konkuruoti vienas su kitais, konkurencija. Ir pradėjo, norėjo tapti geriausias kažkuo tai. Tai va dabar iš to žinom, pavyzdžiui, Murano stiklas Venecijoje. Jis dar iki dabar liko. Iškia, jie geriausias stiklo pučiai. Iš pradžių regioną tai konkuravo. Po to taip ištobulėjo, kad pasaulį pasidaro geriausia. Nu, pasaulį Europą pasidaro geriausia. Visi iš jų pradėjo pirkti stiklą. Kiti šarvus pradėjo gaminti. Tada Florencijoje Medičiai sugalvojo sukurti banką. Finansuoti, aišku, finansavimą pradėjo. Kaip jie išdūrė, nes negalim buvo skolinti ir skolintis krikščionybėje, vieni iš kitų. Tik tai judėjai galėjo tai daryti ir dėl to buvo smerkimi po šiai dienai. Taip, judėjai galėjo daryti, bet judėjams irgi buvo rizikinga tą daryti, nes jie turėjo visą laiką laviruoti. Kaip nepaskolinti per daug, žinot, tas posakis yra, jeigu pasiskolini 10 tūkstančių, tai yra tavo problema, jeigu 10 milijonų, tai jau banko problema. Čia panašiai su idėja, žinai, jeigu pasiskolinti, žinai, iš idėjos 10, tai tavo, bet jeigu 10 milijonų, tai jau judėjo problema, nes jeigu jau per didelė kaštas tam žmogui, tai geriau atsikratyti žydais ir tiesiog jais atsikratytų labai dažnai. Iškia, tie pogromai būdavo labai bangomis eidavo ir po to Ispanijoje buvo kaip tik labai inkvizicijos ir taip toliau. Tai buvo judėjai, bet va jie ką padarė, kadangi vėlgi daug miestų atskirų, kiekvienas miestas turi savo valiutą, tai sako, žiūrėkit, sako, mes neskolinam ale, mes keičiam. Keičiam iš vienos valiutos į kitą. Konvertuoja? Taip, kursas keičiasi. Šiais metais toks kursas, o kitais metais kitoks. Jie tokiu būdu pasiindo palūkanas, bet formaliai netikėti keitikla.
Viskas, valiutos skaitikla. Nu, bet jie, aišku, jau formaliai buvo bankas, po to jie nebeslėpė to, kadangi pradėjo skolinti popiežiams, popiežiams irgi reikia pinigų, karaliams ir taip toliau. Nu, ir jie įsiplėtė savo valdžią, pradėjo kultūrą finansuoti, pradėjo domėtis antiką. Veneros gimimas yra toksai paveikslas Bočelio, milžiniškas. Finansuotas medyčių tų pačių. Jau apsinuoginus jinai yra. Viskas krūtinė matos, ten ar dalys jos. Viskas, jau tokių dalykai viduramžiais nu, nebūtų matos. Jau OnlyFans prasideda. jau toks, sakykim, nu, olelia, kaip sakoma. Nu, tai reiškia, nu, reiškia, atsigrėžiam į žmogų. Tai reiškia ir vertybės skaičiasi. Žmonės pradeda galvoti, aha, žiūrėk, aš gal neturiu tik melsis ir taip čiam pasauliu. Kad kitam kažkur, gal kaip įsistėm būna septynės mergaitės kažkokios gausi ten ir taip toliau. Tai aš geriau gyventi ir šitame gyvenime gerai. Tai nebūtinai reiškia, kad aš ir tame blogai gyvensiu, bet ir šitas gyvenimas gal gražus. Pradeda žmonės savi investuoti, meną investuoti, domėtis menų kultūros, bet pakyla dar labiau lygis. Tai atsiranda vat, finansavimas, bankai, konkurencija ir vertybės pasikeičia žmonių Europoje. Ir to, vat, tas pagrindas susiformuoja, aš sakyčiau, vatorio renesanso laikų. Nu kaip, jisai buvo kažkiek suformavęs jau antikos, tai vat, jis atgimsta ir jisai dar sustiprėja labiau. Viskas. Tai renesansas, pažodžiu, ir yra atgimimas. Taip, atgimimas, jo. Ir tada dar perima šitą Danai. Danai yra labai, labai iš tikrųjų įspūdinga tauta. Jį visą laiką buvo tarp 5 turtingiausių valstybių Europoje. Nu, nuo 15 amžiaus. Ir po šiai dienai. Jo, kur Danas kažką padaro, žydų nėra ką veikti. Čia tas posakas. Tu nepainioji su Olandais. Čia apie Olandus yra. Olandai irgi yra. Okay, Olandai gal labiau žinoma. Taip, jūs teisus. Olandai jau žinomi, bet Danai į Skandinavijos šalių irgi yra. Nu, čia tas posakis apie Skandinavijos šalių, gal žinote, ir skandinaviška, ta, kaip sakyt, skandaviška draugystė. Reiškia, Suomiai sukuria, švedai pagamina, Danai parduoda, norvegai nuperka. O Islandija ir toliau užsiima kraujomaišą. Islandai ten kitais dalykais. Ne, jie pop muziką eksportuoja. Okay. Jo, tai va. Tai va šitas dalykas yra iš tikrųjų, va šitie dalykai, kažkiek perimta Hanso sąjunga panašų principą perimė. Tai irgi pakankamai šovė į viršų. Ir dar tas įdomu, kad dėl Hanso tos sąjungos plėtėsi pas mus irgi įtaka labai vokiečių. Nu, mūsų mažiau, mūsų tik Kaunas buvo kurį laiką Hansos miestas, šiaip Riga pagrindė, buvo pakankamai dideli miestai ir galingi. Ir Lietuva irgi tai padėjo, nes mes galėjom prekiauti su jais ir padėjo dar tai, čia irgi gal nėra mūsų vadovėlius, nerašo kažkodėl tai, kad nebuvo dar tada kelio į Atlantą atrasta. Šiaip Kolumbo atradimas kelio per Atlantą į vakarus mums buvo negerai, nes keliai iš pradžių eidavo per Mongolų, kai visą imperiją buvo, tai buvo tas Pax Romana, vadinasi, Romėnų tokia, o tada pasarė Pax Mongolika. Šilko keliu niekas nebūtų praėjęs, jeigu ne Mongolų kirišta ranka. Būtų apvogę 10 kartų su nieko. Išeitum su 10 tonų krovinių, atvažiuotum su trupiniais. Be galvos atvažiuotum. Jo, taip. Čia su trupiniais geriausia atveju, jeigu dar turėtum ką parduoti. Be galvos. Nu, kadangi buvo griežta ranka, tai šilko kelias keliaudavo. Ir Lietuva iš tikrųjų pakankamai neblogai pasinaudodavo tais dalykais. Buvo kontinentinė valstybė. Kai prekyba ir buvo, pavyzdžiui, arklių gatvė, dabar akliais prekiaudom, ten nemažai visą kitą. Tai, bet po to, kai perėjo prekyba jūra, tai mes tapom tokie, visas regionas toks nelabai aktualus. Ir prasidėjo mūsų stagnacija. Čia toks irgi dalykas kitas. Bet esminis dalykas, kad Europa va, tada šovė su tom vertybėm. Tada, aišku, tas atradimas mums negeras, bet kitom šalims jisai labai padėjo. Šoko tada, kai atsirado atradimų amžius, šoko į viršų Portugaliją, Ispaniją, Niderlandą ir Britaniją. To šalis, kurios sugebėjo pasinaudoti va, tais tuo atrastų keliu į vakarus. Ir kas va, lėmė tą, irgi čia įdomus dalykai. Tai pirmas dalykas, irgi tie patys dalykai, tai yra konkurencija be abejo, konkuravo. Buvo daug karalysčių. Ir visos taip žinai, a jeigu tie pirmie, jeigu tie. Ir nenorėjo, kaip nes brangiai finansuoti, bet ir norėjo pafinansuoti. Kinija turėjo didžiulį laivyną, žinote tą istoriją? Ne, šito nežinau. Kinija turėjo milžinišką laivyną, jie buvo atplaukę netgi iki Mozambiko. Okay. Jie plaukė visur, Azijoje, Afrikoje. Vieną dieną imperatorius sakė, ai, ne, nereikia. Zin, kam čia sako, ai, mes taip dėlį. Kinam skaitą tokį mąstymą turėdavo, mes, kai Mongolai jau spolė, sako, mes esame kaip vandenynas, o jūs, Mongolinė, va, esate tik tais ta smėlio juosta aplink vadinė, žinai, maždaug ką jūs, žinai,
užkariavęs, bet čia nesmė, niekada nereik perinti savo jėgų, bet jie tą dalyką, tą laivyną savo patys uždarė, nes buvo tiesiog monopolį. Ką imperatorius pasakė, va kaip Xi Jinpingas su COVID zero tą strategiją, pasakė, visi klauso, nors supranta, kad jau gal, čia tiesiog, gal ir dabar įvairių nuomonių, bet tarkim, nebuvo to lankstumo, buvo centralizuota valdžia. Europa irgi sutapo, kad buvo konkurencija, norėjo konkuruoti, pradėjo plaukoti vis toliau, ir kitas dalykas, aišku, buvo rizika didžiulė prisėmė Kolumbas. Kolumbas jis iš tikrųjų kvailai darė, nes jisai planavo plaukti į Indiją. Būtų žuvęs. Būtų žuvęs. Būtų žuvęs. Nebūtų nuplaukęs. Dėl to indėnai yra iš tikrųjų tai, kas turėjo būti indai. Taip, taip. Ir jisai per Fuksą atrado Ameriką. Ir tuo metu, kai jis atrado Ameriką, mes savo dvare turėjom paskutinį LDK kunigaikštį, kuris dar kažkiek kalbėjo lietuviškai Kazimierą. Taip. O to jau lietuviškai nebekalbėjo. Bet ir baltarusiškai nekalbėjo, kalbėjo lenkiškai. Jo, bet mūsų po to jau prasidėjo tas truputį, sakykime, jau nuosmukį šiek tiek. Aišku, dar čia susijęs buvo, kad Rusija tenais pradėjo, Maskoliai. Tavo tam pagarsėjusiam Facebook'o koliažę apie pragyvenimo lygį, pikas yra po Liublino unijos. Taip, taip, nes atėjo dar iki mūsų reformacija, buvo dar 16 amžiaus ir universitetas, kai universitetas maždaug sutapo, 1569 metai maždaug, Batoro laikais, lengras. Bet va, tie laikai buvo mūsų toks, sakykime, pakilimas, vėliau mes važiavom žemyn. Dar aišku, dėl tų karų, bet ir dėl kitų dalykų, kurių mes neturėjom, ką turėjo vakarų šalis. 17 amžiaus vidurys iš viską katastrofa buvo Tvanas ir taip, Vilniaus išplėšimas. 1650 čia buvo. Aš manau, kad nuo tada Vilniuje lietuvių jau nelabai ir liko. Nes kas po to Vilniuje toliau pradėjo gyventi, jau buvo žmonės, kurie lietuviškai nelabai kalbėjo. Tesk. Jo, tai čia apskritai su tos kalbiniais dalykais, tai tas tautiniai keletą bangų buvo, kai formavosi pagrindinis 20 amžiai. Tai tiesiog kaimuose išsaugom kažkiek. Šiaip stebuklas, jeigu taip per mūsų kalbant, kad Lietuva visgi yra toks stebuklas, kad čia reikia stebuklų taip knygą pirmų numerių rašyti. Tikrai. Ta prasme, nes turbūt prieš kokių netgi gerus, gal šimtą dar ne, bet prieš kokius 150 metų, turbūt niekas beveik nebūtų pagalvojęs, kad Vilniuje kalbės po 150 metų lietuvių kalba. 20 amžiaus pradžia buvo, ten tie Želigovskio laikai, tai 2% tik. Jo, ir panašu į tiesą. Aplink Vilnių daugiau, žymiai daugiau, bet jo. Čia, kad mes Vilnių turim, apskritai yra stebuklas. Dar Klaipėda dar visiškai. Klaipėda tai išvis, kaip aklaiviškai grūdas nukrito. Dėl to, kad vokiečiai prakišo karą. Jeigu nebūtų prakyčių, ten ta siena yra ilgiausiai išbuvusi siena visoje Europoje, kiek aš neklystu. Bet mūsų, stabili. Mūsų valia irgi savo suveikia. Vis dėlto pasinaudoti Europoje kažkokiu turmoilu, kažkas ten tuo metu įvyko, ir padaryti klasikinę operaciją, kai kažkur kitur dėmesys nukreiptas. 23-ais pasinaudoti. Ir ačiū mūsų protėviams. Tai čia jau mes, ta prasme, aklo vyštai grūdas tai, kad ta situacija tokia pasidarė, o kad mes jau patys tai čia gerai paėmė, nes būtų dar lenkai, kai ten norėjo paimti, čia toks variantas. Gerai, nukrypom. Tai mes užbėgom. Ne, tai irgi gerai. Tai vat mes tokie esam. Ne patys blogiausi. Bet mes tikrai turėtume labiau džiaugtis, aš manau, visgi tą situaciją. Aš absoliučiai stygus. Man ta saviplaka, man taip didžiuojasi reikia, kiek mes turim visko. Mes Vilnių turim, bet jisgi buvo mušta kortą absoliučiai. Ir staiga, tiesa, mes atgavę Vilnių sumokėjom 50 metų rusifikacijos ir trėmimais, ir žudimais. Žinai, aišku, ir tą kainą apsimokėjo mokėti. Šiandien aš manau, kad ko gero taip. Jo, niekas tada nežinojo, bet matote, turbūt būtų buvę, kad būtume gavę ir trėmimus, ir Vilniaus nebūtume gavę. Absoliučiai, jo. Čia toks galėjo būti dar blogiau, iš tikrųjų. Niekas nežinojo, bet čia irgi kiti dalykai dėl Lietuvos. Vėliau dar galėsim gal pakalbėti truputį į pabaigą, bet tas momentas,